Sveiki, šiandien padarysiu apžvalgą 502 ir kartu 503 dienos, vakar nespėjau padaryti apžvalgos. Už manęs istorinė Lietuvos pilis, tai yra Lucko pilis. Šalia jos padarysiu šitą apžvalgą. Aišku, pirmiausiai noriu padėkoti visiems, kas vėl prenumeruojat kanalą, jums tai nieko nekainuoja, paspaudžiat, prenumeruojat, gaunat naujienas, patinka, spaudžiat like, tai yra ačiū, veltui nieko jums nekainuoja, tik tai laikas, bet man yra daug. O tiem, kas prisideda prie Contribee, asmeniškai dėkoju ir primenu, kad rugpjūčio 1 bandysim laimėti pašaudimo programą iš 4 ginklo šaudykloje. Kaip programa atrodo, aš pabandysiu įdėti nuorodą vėl prie Contribee linko į video medžiagą apie šaudimo programą. Tai taip, pradėsim nuo gerų žinių ar nuo blogų, negaliu pasakyti, kaip tai įvardinti. Rusijoje buvo nušautas, sunaikintas arba pašalintas kapitonas povandeninio laivo, kuris leido raketas į Ukrainą, iš kurio laivo buvo paleistas raketas į Ukrainą. Tai viena pliusas, kad ir ten jų laukia atpildas. Kita bloga žinia, kad rusai gali imtis atsakomųjų veiksmų. Tai reiškia, kad Ukrainoje gali kažkoks aukšto rango pareigūnas lygiai taip pat nukentėti. Tikėkime, kad to nebus, nesims nieko ir karas greitai užsibaigs. Tai šiandien aptarsiu, kaip ir sakiau, 502 ir 503 dieną. Tai būtent kas įvyko 502 dieną. Nikolajevo miestas, aišku, buvo apšaudytas raketa. Ir apie tai informacijos aš tikrai neradau. Daug kas tai būtų. Tai reiškia, jeigu ir kažkas įvyko, tai nebuvo kažkas labai reikšmingo. Priešas atliko virš 30 oro antskrydžių ir 40 šūvių atliko iš reaktyvinių ugnies sistemų. Kijevas jau kelintą naktį nebuvo apšaudytas, būtent iki 502 nakties. Buvo ramu. Kažkaip keista, aišku, visi tikisi, kad greičiausiai rusai kaupia raketų atsargas ir padarys masinį apšaudimą. Žiūrėsim, lauksim, kaip sakant, geriau, kad nebūtų. Bet jeigu bus, vis tiek niekas neužmygęs, būdriai miega, jeigu ką, visi eina į slėptuvės, nu, ne visi aišku, kas eina į slėptuvės, kas lieka savo būtose, bet tikrai negyvena ramiai, kai išgirsta oro pavojaus sireną. Aišku, ir tai parodo, kad rusai neturi jau pakankamo kiekio raketų, tai greičiausiai dabar jos yra gaminamos, kaupiamos ir tai bus padaryta masinė ataka. Priešas atliko apie 30 kovinių susirėmimų, tai reiškia, suorganizavo apie 30 kontrpuolimo operacijų per viso fronto liniją, šiek tiek pats tempas lėtėjo nuo 40 iki 30 jau dabar. Ir aišku, dar papuolė tai savaitgalis, tai savaitgalį tikrai buvo ramu. Tai buvo ramu, būtent savaitgalį, tai yra sekmadienį, buvo ramu prie Avdijevkos, tarp Avdijevkos ir Marinkos, sakykime. Tikrai sėdėjom, niekas nesupratom, kas vyksta. Jokių šaudimusi, jokių, sakykime, bent jau toj krypti, jokių artilerinių dvikovo. Tai čia Baltarusijos kryptyje, aišku, kaip visada buvo ramu. Turbūt svarbiausia tai yra Kreminoje pusė arba Kupianskas limanas. Tai va ten yra dabar kaupiamos Rusijos pajėgos. Aš detaliau biški aptardamas 503 dieną apie tą situaciją papasakosiu, bet ten vyksta intensyvūs mūšiai ir tikrai yra ką veikti. Ir ukrainiečiai ten turi darbo ir ginasi kol kas, taip sakykime, ant ribos. Kitose kryptyse Bachmuto, kai visada juda į priekį, ten nieko stipriai negaliu dabar šiai dienai, nėra prasmės vėl lysti į diskusijas. Judėjimas yra taip pat ir Uhledaro kryptimi, tai yra Berdiansko, Zaporižės kryptimi, taip pat nerimsta būtent Hersono krypti, artileriniai dueliai tęsiasi. Tai, kad tik tai vienas dalykas yra įvyko blogai tą dieną, tai yra buvo apšaudyta limano kryptyje labdaros išdalinimo punktas. Ten žuvo 4 žmonės, sužeisti 11.
žmonių, tai vėl ten buvo, aišku, pataikyta tiksliai. Žinojo koordinatės, žinojo vietą, tiesiog paėmė ryšovę. Aišku, ten ir kariškiai būna, nes tai yra miesto centras. Tai jeigu miesto centras, tai suprantam, kad ir kariškių yra. Tai tiesiog žinojo ir taikėsi į kariškius, bet tame toj vietoj žuvo civiliai asmenys. Aišku, yra blogai, kai žūsta civiliai asmenys, kurie neturėtų žūti karo metu. Čia yra tikrai žiūro. Toliau Ukrainos oro pajėgos atliko vieną oro antskrydį. Tikrai oras blogas buvo, galiu tai patvirtinti, tai dėl to ir turim priešo sutelkimo rajoną. Toliau reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino du sutelkimo rajonus, du REP, dvi artilerijos ugnies pozicijas. Tai čia visai gerai. Likviduota virš 440 okupantų, 7 tankai, tai va čia būtent ta kryptis, kaip ir sakau, daugiausiai, čia buvo būtent ties Avdyvka, ten bandė tankais prasilaužti 40 tankų, jeigu aš neklysto, ir šiek tiek padegino. Tai va, dvi šarvuotos transporto priemonės, 5 artilerijos pabūklai, vienas prieš lėktuvinę sistemą, vienas žvalgybinis dronas, 8 automobiliai ir 4 spec transporto priemonės. Tai tokia trumpa 502 dienos apžvalga, einam į 503. Naktis buvo nerami, paleista 28 dronai. Pagrindiniai atakos miestai buvo Kijevas ir Odesas, tai patvirtinu, jau Kijeve nakvojau, sirenos kaukė, buvo perspėjimas, kad ateina oro pavojus. Ir aišku, dieną dar kaukė, kadangi buvo, kai tik atvyko Zelenskis į Lietuvą, ten, jeigu neklystu, ir tuo metu pakėlė Migus 31, tai buvo paskelbtas oro pavojus visam Kijeve. Tarsi visoje Ukrainoje, nes neaišku buvo kur šaus ar nešaus, bet nieko neišovė. Tai tik tai buvo naktis nerami dėl 28 dronų. Aišku, numušti 26 šahedai ir vienas žvalgybinis dronas, Zala. Tai rezultatas yra neblogas. Taip pat Nikolajeva buvo paleista, kaip ir sakiau, raketa. Tai čia būtent, jeigu paryčiais paleidžia, tai aš pasakau tai, kas įvyko, o para yra nuo 24 iki 24, tai jeigu naktį įvyko, aš vis tiek pranešu, tai kaip ir minėjau, ta pati raketa čia yra iš 502 dienos, apie kurią aš pranešiu, nes buvo jau po 24 valandos. Taip, priešas atliko 42 oro antskrydžius ir atliko virš 60 apšaudinių iš reaktyvinių ugnies sistemų. Aišku, šitose vietoje ukrainiečiai nesilieka. Dėl apšaudimų Berdianske buvo sunaikintas susitelkimo rajonas, kur žuvo 5 Berdiansko kryptyje. Buvo susitelkimo rajonas apšaudytas ir likviduotas 58 armijos ten pozicijos, nežinau, generolas leitenantas. Tai gera pozicija turėtų būti ir aukšto rango karininkas, tai yra sarginė vadavietė. Sorry, žvalgyba dirba, aptinka, priešą naikina. Taip. Į Takmaką paleido 8 raketas, į Berdianską 6, čia ukrainiečiai. Tai kol kas apie rezultatus niekas nekalba, bet įtariam, kad tai buvo kažkas svarbaus sunaikinta. Pasirodė informacija, kad Makronas leido Ukrainai perduoti Skalp raketas, kurių skrydžio nuotolis 560, su sąlyga, kad jos nebus panaudotos Rusijos teritorijoje. Važiuokite bet į vakarus. O, navigacija įsijungia, pagaliau. Tuoj atjungsiu. Prarastas GPS signalas. Taip, teisingai, nes atjungiau. Tai šitoj vietoj leido naudoti tik tai tas savo teritorijos ribose, kurios buvo pripažintas iki 1991 metų. Išvada galima daryti, kad tai viena iš požymių, tai yra pirmosios raketos greičiausiai, kurios pasieks Kerčios tiltą. Aišku, ir Odesa šitą uostas užstrigo, Krymo uostas karinis bus irgi apšaudytas. Tikėkime, ten pamatysim ne vieną nuskendusią Maskvos lygio korvetę.
Priešo polimo kryptis išlieka ta pati – Kupianskas, Avdijevka, Limanas, Bachmutas ir Marinka. Vėlgi, 30 susirėmimų, nedaugiau 30 buvo, tai kaip ir stabiliai viskas. Baltarusijos pasienyje ramu, išskyrus, kad vyksta mokymai, ta prasme, ten daugiau nieko nėra. Charkove, priešas į Charkovo pasienio zoną, priešas paleido iš lėktuvų, tai atliko du antskrydžius, raketas pasienio zonai. Kol kas yra tik tai pranešimai apie sugriovimus, kol kas apie žuvusius neturiu informacijos. Černihovo, Sumų, Charkovo pasienio rajonai vėl apšaudomi artilerijos ugnimi. Jau eina kalbos, kad 5 km pasienio zonai bus iškelti gyventojai, kad mažiau nukentėtų nuo artilerinės ugnies. Logikos yra, bet vakar mes kalbėjom su buvusiu vienos srities gubernatorium, tai kad kita yra problema iškelti, iškelsim, bet kur apgyvendinti žmonės. Taip, galima apgyvendinti, bet įsivaizduokit, kai žmogus gyvena normaliom sąlygom savom, čia namai, čia darbas, čia visas gyvenimas jo yra. Ir dabar kažkur perkelt, ką jisai veiks, darbo nėra, to nėra, to nėra. Čia yra labai didelė socialinė atsakomybė ir daug, daug sukeliančių problemų reiškinių, bet tai planuoja daryti net priverstinai. Žiūrėsim. Iš tikro, kuo visą tai baigsis, bet gal tada mažiau nukentės civiliai asmenys pasienio zonoje. Kupiansko limano kryptis. Ši kryptis viena iš karščiausių pagal žvalgybos duomenis. Ten įmesti daliniai iš šiaurinės apygardos ir Baltijos jūros laivyno. Tai čia mūsų kaimynai, galima sakyti, dabar iš Baltijos ežero, NATO Baltijos ežero, jau galima tvirtai sakyti, Kaliningrado srities, kurie yra NATO apsuptyje. Tai iš ten įmesta apie 50 tūkstančių karių, tai praktiškai netgi jūreiviai buvo įmesti, ne tik kad jūrų pėstininkai, bet jūreiviai, kurie sudarė kontraktus ir važiuoja į fronto liniją. Skaičiuojame, kad tenai pritraukti yra apie 500 artilerijos pabūklų, virš 300 tankų ir virš 1000 šarvuočio. Tai kai matom, rusai bando padaryti geležinį kumštį, tą vadinamą, sutelkt pajėgas ir smūgiuoti. Tai ten kryptis yra Svatovas. Svatovas ir nuo Svatovo bandys jie prasilaužti. Tikrai laukia didelis iššūkis ukrainiečių. Aišku, pirmą bangą jie atlaikė, dabar rusai vėl pritraukinėja paskutinius pajėgumus. Matot, kaip labai paprasta ten yra per mes. Kai rodžiu ant žemėlapio, tiesus kelias iš Rusijos ir atvežama viskas, ko reikia. Tai ten yra sutelkta virš 50 tūkstančių kariuomenės. Tai va, žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Bus arba įvyks didelis prasilaužimas, arba bus sustabdyti. Šiam momentui toj krypti yra jau prasiveržimų Rusijos, nedidelių, bet čia daugiau ties limano kryptimi. Tai Serebrianskį Lisničistvo, va toj krypti buvo prasiveržimo ir Toreso kryptyje. Rajone. Tai kol kas žiūrėsim. Tai vat rusai ir bando tą padaryti atsverimą. Kadangi ukrainiečiai puola pietuose, jie bando šiauriai tai daryti. Ir jeigu jiems pavyks, supranta, kad puikiai Gerasimas puikiai supranta taktiką, kad ukrainiečiai bus priversti pritraukti rezervus būtent į šiaurinę pusę, kad stabdyti rusų puolimą. Bet tai gali ir neišdegti. Kol kas žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, nes situacija tikrai ten darosi gan sudėtinga ir laukia didelis iššūkis būtent ukrainiečių pajėgų organizuoti gynybą tame rajone. Taip pat vyksta Novoselovskos rajone intensyvūs mūšiai. Priešas, va, kaip ir sakiau, turi laimėjimų, pavyko pralaužti gynybą ir prasistumti šiek tiek į priekį. Taip pat intensyvios kovos prie Torsko, kaip ir sakiau, Serebrinsko, Lesničiasvo rajone. Tai apie tai aš jau apžvelgiau. Bachmuto kryptis. Priešas buvo sustabdytas tose rajonuose, kur vykdė puolamąsias operacijas. Intensyviausios kovos vyko Grigorievkos rajone. Berchovkos puolimas įstrigo dėl priešo ryšto ir gero pasirengimo gintis. Tai va šitoje vietoje kol kas sustota ties Berchovka ir ten ieškoma sprendimų. Tai reiškia, priešas alinamas artilerijos ugnimi ir bandys vėl vykdyti puolimą. Klišijovka apeinama, aukštuma šiaurėje pilnumoje užimta ir Ukrainos pajėgos ją kontroliuoja. Rozdilovkos rajone Ukrainos pajėgos šiek tiek pasistumėjo į priekį, čia jau yra gerai. Ir pamečiau aš tekstą.
Taip. Avdijevkos krypti, Ukrainos pajėgos gynyboje. Čia priešas bando atakuoti pozicijas Vesiolovo, Vodenojas ir Severnoje rajonuose. Kol kas čia sėkmės nepatyrė. Aišku, ukrainiečiai ten neturi jokių kol kas perspektyvų vykdyti kontrpuolimo operacijas, bet bent jau turi geras pozicijas, iš kurių gali gintis ir priešas ten patiria didelius nuostolius. Pats mačiau sudaužytą techniką, būtent prie Avdijevkos, gražiai atrodo įspūdingai, kai ant lauko matai 6-7 BMP, 2-3 tankus, čia jie net neevakuoja. Taip ir stovite tą sudaužytą techniką. Ką ukrainiečiai daro, jeigu jų technika yra pažeidžiama, ištraukiama ir jinai tvarkoma ir vėl važiuoja į fronto liniją, jeigu įmanoma pakeisti. Jeigu netampa donoro, kažkuriai technikai panaudojamos detalės. Marinkos kryptis. Pagrindinės kovos vyksta Marinkos Krasnogorovkos rajone. Visos atakos atremtos, fronto linija nepakytusi. Berdensko krypti Nova Mikhailovkos rajone priešas vykdė nesėkmingas kontroperacijas. Zaporižės kryptyje intensyvios kovos Robotino rajone, čia Ukrainos pajėgos lengvai juda į priekį. Tai vat kol kas ten sudėtingos kovos vyksta ir vyksta daugiau mažiau alinančios kovos, artileriniai dueliai, kurių būdu išsekinamos priešo pajėgos ir tokiu būdu bandoma judėti į priekį, atsiblokuoti minų laukus ir po biškį judėti va taip. Chersono krypti pagaliau oficialiai patvirtinta, kad Ukrainos pajėgos persikėlė į kairį krantą, ten užimtas flangas ir tai yra oficialiai patvirtinta. Dabar jau vėl pradėjo sklandyti kiti gandai, kad dar yra tokių porą vietų. Čia ir patys rašistai tai nurodo, bet sunku apie tai tikrai spręsti. Kadangi rašistai netgi buvo tai, kad apšaudė savo pozicijas iš savų ginklų. Tai gali būt toj vietoje į kairiajam krantę jie šaudo į savas pozicijas, nieko nuostabaus. Kas įdomiausiai pas juos ryšys yra naudojamas retransliatorius. Retransliatorius yra gyvas žmogus, įsivaizduokit, dešinėje už kokių 7 km. Mano hebra sėdė apkasuose, jie praneša man, kad nešaudyt, aš pranešu artileristam nešaudyti. Tai gaunasi kartais ir sugedęs telefonas, tai kol informacija ateina, artileristai spėja išvaryti visą komplektą, kuris duotas tom pozicijom sunaikint ir ten sunaikina savo padalinius. Tai yra super. Ačiū už pagalbą, kaip sakome. Toliau Chersone tikrai labai įtampa didelė. Iš kairio kranto apšaudoma dešinysis krantas pilnumoj. Tai net ir Chersono miestas yra apšaudomas. Tai dėl to aš manau, kad su laiku ilgai netems Ukrainos pajėgos ir iš ten pradės vykdyti kontrpuolimo operacijas. Įrengs plasdarmą, pastatys, kaip ir minėjau, pontonės tiltus, susigarantos oro erdvės kontrolę ant žeminėmis zenitinėmis priemonėmis ir tokiu būdu persikėlės į kairį Dniepro krantą ir iš ten vystys puolimo operaciją Krymo kryptimi. Taip, Ukrainos oro pajėgos atliko 15 antskrydžių prieš susitelkimo rajonus. Taip pat Ukrainos pajėgos sunaikino 3 žvalgybinius dronus, reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 1 valdymo punktą, apie ką minėjau, 3 susitelkimo rajonus, 1 sąstatą su šaudmenimis, tuoj badas bus, tikrai bus, nes kadangi, kai sakau, sekmadienį sėdėjom, šūvių nebuvo, anksčiau būdavo, nesvarbu koks oras, reiškia, jau pradeda skaičiuoti šaudmenis rusai, labai gerai. 1 rep, 7 artilerijos padalinius, tiksliau 3 artilerijos padalinius ugnies pozicijose ir 1 prieš lėktuvinę zintinę kompleksą. Tai vat tokia situacija yra likviduota. Viso 540 okupantų, 4 tankai, 17 šarvuoto transportos priemonių, 14 artilerijos sistemų, 4 reaktyvinės ugnies sistemos, 1 prieš lėktuvinę sistemą, 1 sraigtasparnis, 7 žvalgybiniai dronai, 29 automobiliai ir 8 spec transporto priemonės. Tai šios dienos išvada galima daryti tai, kad rašistai ruošiasi kontrpuolimo operacijai būtent šiaurėje, tai yra Kupiansko limano kryptyje, nes ten tikrai telkia didelės pajėgas. Bachmuto kryptyje šiaurėje šiuo momentu yra įstrigusi, ieško sprendinių, kaip judėti toliau ir iš ten vystyti kontrpuolimo operacijas. Pietuose, kai matom, judama į priekį, kol kas tempas nelėtėja, kaip ir sako gynėjai, kad jeigu sustosim, toliau bus sunku išvystyti tą tempą. Tai netgi be išėginių, be maisto, su minimaliu poilsiu juda į priekį.
Zaporižės krypti tempas, kai mato, sulėtėjęs, bet tai yra normalus dalykas, tai yra dideli minų laukai ir to labiau, kad jau jie atėjo į priešo poziciją sužėmę, iš kurių masto, kaip toliau daryti kontrpuolimo operacijas, aišku, ten naudoja daug artilerijos ugnies, kad išsekinti priešą sekančiose pozicijose, nes iš čia jau jie pasiekė artilerijos ugnim priešą. Chersono kryptis, matom, laukiam. Čia daug kalbėti nereikia kol kas. Pažiūrėsim. Galbūt tai yra tik tai apgaulingas manevras. Taip, norėčiau sakyti į klausimą. Haimersai ir Eskaliburai. Kaip sakom, buvo klausimas apie Haimersus, bet aš apie tai pakalbėsiu ir įtraukdamas Eskaliburus. Ar įtakojo priešo elektroninės kovos priemonės, įtakojo Haimersų tikslumui? Taip, kol kas, sakyčiau, galiu sakyti taip, bet kai matot, ir sakau ne. Tai yra 50-50. Kol kas patvirtintų duomenų nėra, bet tokia situacija yra. Mes stebėjom būtent korekciją. Vienas ugnies, būtent iš tenai Haimers ugnies sistemos paleidimo buvo paleistos 4 raketos. 2 raketos nukrito toliau, 2 pataikė į taikinį. Tai kaip paaiškino, kur yra bėda, kadangi Haimerso raketa skrenda už toj trajektorijai rebas nedirba, tai ten labai viskas priklauso nuo tos trajektorijos. Jeigu tenai viskas save gerai susireguliavo, susistatė raketa, jai korekcijos nereikia, einant į ataką, ir jinai krenta ten, kur reikia. Bet realiai pasniu momentu jinai dar gali koreguotis. Ir jeigu šitoje vietoje yra blokuotas palidovinis ryšys, jisai negali pasikoreguoti ir šauna ten, pataiko, kur yra. Tai va dėl to, kai sakau, 50-50. Kol kas tokių patvirtinimų oficialių nėra, bet čia yra tik tai pasvarstymai. Tokie patys yra ir su Eskaliburu. Eskaliburas iššauna, bet jeigu buvo blokuotas prieš šūvių metu veikia rebas, būnant žemės net neturi GPS'o, šaudmuo neaktyvuojamas, skaito, kad yra friendly fire, tai yra draugiška ugnis ir nukrenta kaip balvonkė, metalo balvonkė į sandėlį ir įdenasi ir daugiau nieko žalos nepadaro, pramuša stogą. Tai va tokia situacija. Ką manęs klausė, ką aš žinau apie K-52, tai sakykim taip, tai yra, rusai deklaruoja, kad yra, turbūt sakyčiau, analogų neturintis koviniai sraigtasparniai, naujausias technologijas, visa kita. Stop, šitoje vietoje dedu tašką. Ką galima kalbėti apie naujausias technologijas ir jo nepažeidžiamumą ir visa kita. Kai K-52 programą buvo pradėta daryti 1970 metais. Ir tai buvo K-50, čiornaja kūla arba juodasis ryklys, kurį mes matėm ir filmuose, dar turbūt sovietų statytis kaip Afganistane, jas ten skraidė, daužė visus ir taip toliau. Jų buvo pagaminta, jeigu neklystu, apie 8 vienetai tik tai. Ir kur visa esmė buvo, tos, kodėl pereita iš čiornaja kūlo padaryta K-52, iš 50 į 52. Tai būtent buvo padarytas varžybos tarp Mi-28 tuo laikotarpiu sraigtasparnio atakos ir būtent šito K-50. Mi-28 yra pilotas operatorius, sakykime, pilotas ir ginklų operatorius stebėtas. Tai buvo, o K-50 valdė tai viską, už viską sakė vienas pilotas. Tai ir žvalginių duomenų rinkimas, taikymasis, skrydžio trajektorijos ir visa kita. Ten buvo pastatyta 15 taikinių ir jie turėjo juos aptikti ir kuo mažiau pastebimi praskristi. Tai šitą užduotį labai gerai parodė Mi-28, ką 50 pralošė šitas varžybas ir gan stipriai vienos vartus, ten man atrodo tik aptiko 8 taikinius ar 9 kažkas tokio. Ir skrido labai aukštoj trajektorijai, kur buvo aptiktas, nu ta prasme, jis nepasižymėjo ypatingom sąlygom. Tai buvo priimtas sprendimas šitame K-50 patobulinti ir padaryti ekipažą iš dviejų piloto ir ginklų operatoriaus stebėtojo. Jie tai ir padarė. Šiai dienai mes turim K-52. Jis nėra ypatingas, ką parodė būtent pirmos karo dienos, kai matėt, krito nuo visų ginklų. Nuo šaulių ginklų, kulkosvaidžių lengvųjų, sunkiųjų, šaudė į stugnos pataikę, jie krito. Iš tikro, tas deklaruojamas šarvas nebuvo aptiktas, nes buvo ištrauktas ir iš Kijevo
vandens rezervuaro, taip pat buvo perimtas Gostomelio oro uoste, kur nuleido priverstinai sraigtasparnį, pavyzdžiai paimti, ten nebuvo tos būtent to šarvo, apie kurį kalbėjo, tai dėl to jie yra pažeidžiami ir kai matom netgi dabar, kai buvo atakuoti Leopard tankai, jie laikėsi distancijos apie 6-8 km, jeigu neklystu, nes vienos raketos jų šauna. Reikia žiūrėti pagal galingumą, bet man atrodo, tolimiausias atstumas yra iki 10 km. Tai va, jie ir laikosi to atstumo maksimalaus, iš kurio gali šauti. Čia buvo klausimas, kiek turi rusai artilerijos sistemų, iš tikrųjų nieks nežino. Tai galima pasvarstyti, jeigu dabar permetė į Kupiansko limano kryptį 500, tai fronto linijoje aš įsivaizduoju, kad turėtų būti apie kokie 2-3 tūkstančiai vienetų. O kiek atsargose turbūt nieks nežino, nes jie dabar traukia ir senuosius stacionarius artilerinius pabūklus, viską, ką turi sandėliuose, iškonservuoja ir naudoja. Tai čia, sakykime, šito dalyko šūdo turi. Viskas, tiekui, kad žiūrėt mano trumpą dienos, dviejų dabar dienų vlogą. Dar kartą siūlau paspaust, jeigu neprisiregistravę, prisiregistruot prie kanalo. Spaust like, tai tikrai gerai. Ir jeigu matot, kad esu vertas, paukot per Contribee. Aišku, atidarysiu ir platformą, matau, kad ir Patreono prašo, tai pabandysiu atidaryti, gal rytoj vakare įdėsiu, jeigu reikės, kai bus atidaryta, įdėsiu linką, taip pat po video aprašymuose bus linkai į Contribee, Patreone. Taip pat įdėsiu išaudimo programą, kuri rugpjūčio 1 bus laimėta loterijoje. Gero žiūrėjimo.